what's holding him up. You know I can't work without a good breakfast. Gee, Jimmy's bringing a box of Kellogg's Sugar Smacks. All the more reason for hurrying. Mama jau ruošia pragą, kai matėte mano gimtadienį, kuris bus rytoj, arba ši diena, kada keltas šis epizodas. A taip, draugai, labas rytas, labina, labas vakaras. Taigi, atsikėlėme, šiandien pasukome laiką į priekį, todėl biškai kažkaip iš ritmo įsimūšė šiek tiek, bet niekas, taigi priprasime. Na, jau sutvarkiau visus namų ruošio darbus, tai yra valkas ir panašiai. Dabar va persirengiau ir esame čia. Pradėkime savo dieną, draugai, pradėkime šį epizodą ir bandykime kažką išgauti. Šiandien žiūrėjau paskutinę Dragon Ball seriją. Viskas, nebėra Dragon Ball. Dabar visus metus bus tokio kaip ir pertrauka, manyčiau. Tikėkime, kad po metų grįš. Na, bent jau serijos pabaigoje leido taip suprasti, kad tikrai dar grįš, todėl viskas kaip ir gerai. Tikrai graži serija, daug veiksmo buvo ar panašiai. Aišku, daug kas sakytų, kad tipo nuspėjama, bet man vis tiek asmeniškai labai patiko ir tikrai labai gražu. Ir nematė pakarnas epizodą, tai va bišiuką prardžiau šiltnami. Ir žinoma, padarniavau su gera. A taip dabar, sakė, man reikia nuvaryti iki turgaus, nupirkti obolių. Tada mačiutį reikės viską nuvežti, žinoma. Tada galbūt dar kaime šešiai pakimarinsim. Aišku, nežinau, ar tai bus, bet nu, minčių yra, tai yra labai gerai. Turime naują baltą meksinį, kurį man nupirko vakar, bet prikolas yra tame, kad baltas. Aivarui baltas spalva kaip ir patinka ir derinasi, bet aš nesu tas žmogus, kuris labai moka saugoti rūbus, nes pažiūrėk, mano pasaulis koks purinas ir panašiai, aš tik taip prislėsiu ir baltas spalva iš karto dėti. Tai va, tik išvažiuoju į turgų, grįžti ir prasideda gimtadienio šventė, nors mano gimtadienis rytoj, bet vis tiek su be galo dėkingas ir pernelyg netgi laimingas, tai aš pasakyti, tai net neturiu šiaip žodžių realiai. Tai va, pirmas dalykas, kurį gavome, tai yra ausinės ir labai nuostabus pragas, kurį pamatysite šiandien galbūt vakare arba rytoj, nežinau, bet žodžiu, kai valgysiu, parodysiu. O šiaip, jai, koks rimtas dalykas. Kaip sakant, metas atsinaujant biškį iš sulūžusių ausinių, kurios va, pusė neveikia ir taip atrodančių, ir tokias visiškai nuliovas. Neturiu šiaip žodžiu. Aš ir šiandien nėra tai verkčiau labai daug, bet dabar vienas, kol kas dar. Tobulas daiktas, tobulas. Nemaksai namai, nemaksai. Tai va, esam kaime. Atlarim čia, dabar mačiuoja, sakai, eik pabandyk mazdą užkurt, nes taip jam reikia stalą įsinešti. Tai pažiūrėsim, ar šis gyvas akumas, ne, nors labai bejoju. Nu, ir nesukia, va. Ta prasme, aš jau užkurčiau vis tiek. Palačytas jungtas viskas normaliai. Tiesiog vis tiek neina. Akumas dar gyvas. Tai tas bent jau tiek. A šiaip, reikės kitą kartą manyčiau atvaryti per atostogas, kai man bus tenai vienu momentu. Reikės kas įmą gal susiderintėjus galės ir tada užtrauksime, tą mazdą ir užkursime ir vėl. Tada žinom, ar Honda užkursim ten, kur neištovi. Pasatas signalizacija kažko gribauja. Belio kaip, tau žmai tik tai užakino mašiną dabar, o būnu, pradėjom ir kset vėl nepričiom. Įdomu, kas čia vyksta. Nu, herūtė, labas. Labas. Gerai, gati grįžkart. Tai va, draugai, grįžam namo po visokių kelionių, po viską. Nuvarėm vieną pizzeriją, ten sako, tik tai už valandas, nuvarėm į kitą už pusantros valandas. Tada bam. Ir mes dabar vėsame čia vėl namie. Šiandien yra kaip ir mano gimtadienio šventė, kaip ir sakiau jau. O dar vieni svečiai yra, todėl varame dabar į vidų. Jau susirašė visi spėjai, laukia manęs. Tada gal varysime kažiuką pažaist ir panašiai. Su gimtadienio įgūdai. Žiūrėkit, gavau Mike. Viena iš Mike yra trazė priekį parašyta. BA, treniruokis. Šitie du dalykai simbolizuoja mūsų kštatiečių posakius, kurią aš abudu šisai vartojam. Tai čia tikrai puikiai pataikyta, ta prasme, nustebau tikrai nevaikiškai, ta prasme. Afigienas dalykas, afigienas. Aya.
kai tiesiog, pažiūrėjai, krepšinė žiauri daug, o kai viskui jas laukia, ir tada atbėgi į kambarį. Dabar taip karšta, atrodo, sproks iš karšto, taip degi visas. Atsiprašau, kad taip atrodo, bet insane čia, insane, ne Rūti? Ką pasakysi, draugelis, sės. Pakimarinam dviese. Ai, tu pašakinėsi, nu. 21-19 laimėjau vos, sunkiai. Tiesiog troja cilindo šiandien ir tiek. Išvažiavo svečiai, dabar 8 valandas vakaro ir dar šviesu, tai čia yra tiesiog neįtikėtina, tas pasakymas tiek daug visko duoda. Atvarėm užpilt kūrą, kad rytoj ryte nereiktų piltis, nes visgi per savaitgalį vis tiek išvažinėjom. Galima lengvai tai pasipildyti tiesiog ir viskas. Dabar man reikia šampūną pasižiūrėti. Dental, netečių dantų pasta tiek kainuoja. Šampūnai. Kadangi aš baltas, mane galbūt matot. Pirkam dar sesį Vasido sulčių biškiuką. Viena kaip ir baigta, ties visais gimtadienio šventimais, ar tiesiog kelionėmis, ar kažkas panašaus. Nežinau, visai buvo nuostabi diena, man asmeniškai žiauriai patiko. Ačiū iš visiems be galo, esu žiauriai dėkingas, už visas dovanas, kurias gaunu man. Žinokite, pati dovana nėra svarbiausia, man svarbiausia yra ta šilma, ta meilė, ta prasme, kai tiesiog jauti tą šilmą, tas yra svarbiausia man bent jau būna. Sadytinam visą epizodą, o dabar metas jį pabaigti ir pabaigti savo dieną. Žinoma, pabaigę epizodą dar padarysime atspaudimus, nes kiekvieną dieną jau darome, jūs dažnai rašote, kur atspaudimai. Prieš pabaigos titrų sikeliu dažniausiai šios atspaudimus, todėl jie ten visą laiką yra ir reiklausyti, dažniausiai ten tikrai būna. Arba kažkur kitoje vietoje epizodą, bet kol kas tikrai ne vienos dienos nepleidome ir kol kas judame tikrai pirmin. Esu labai laimingas, daug ką pasidariau šiandien, daug gerų darbų pasidariau prie to pačio ir žinoma. Žmonės man irgi tengiai susitikti, kiek įmanoma tos laimės ir viską, tai tikrai nuostabu. Ačiū jums žinoma, kad esate čia ir tokia toji diena. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj su kitu epizodu, su kitais nuotykiais, prenumeruokit ir bye bye. Yeah! Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Dabasme, čia jau mūsų antras gimtadienis kartu. Pirmą kartą šventėme vieni beveik savo gimtadienį, dabasme, buvo man štai dėtis, o dabar jau nebe toks jau vienos. Kad yra tobla. Peace out.